Šiaip LKL pirmadieninis patiekalas jums patiekiamas dabar. Alytaus Dzūkija, Kėdainių Nevėžis, OptiBet, trečioji šio sezono komandų akistata. Nepataiko iš toli ir į greitą puolimą skuodžia šeimininkai. Ir į kraštą nuėjęs kamuolio laukia ir sulaukia Justas Furmanavičius. Sausas kol kas Dzūkų krepšys, Aranitavičius nemeta, Rajus turi gerą šansą ir 3 taškai artėja. Artėjo laikas Gediminui Petrauskui, bet metimo kokybė niekiek nenukentėjusi. Tritaškis Lukauskis meta 42% tikslumu, išmesdamas. O šitas iškovojo užtikrintą pergalę. Taip. O čia pražanga, na taip, taip, nesiorientuoja. Nukit čia dabar į kairę. Kiek daug erdvių, kiek daug erdvių. Dzūkam geras šansas, turi Tomas Pačėsas. Jaunesnysis kamuolį. Ir niekas neprišoka prie Marijos Valinsko ir pastarasis baugia varžovus. Tris minutės vidutiniškai. Ir, na, krepšį atakuoja. Bet čia yra žaidėjas, kuris gali pataikyti 30. Dzūkų puolimas. Justas Furmanavičius lupa iš visų jėgų. Pataikyti į lanką, metant tritaškų zonas. Justas kol kas... Jūsų pražanga. Kunolis po kelių nesėkmingų epizodų ir toliau drąsiai atakuoja. Ir atsakymas kitoje aikštelės pusėje, iš kito krašto. 23 Murausko taškai, tai jo karjeros rekordas. O čia Nevėžio galimybė kontratakuoti. Dominikas Tenionis, 2 taškai ir 21.39. Tikslus 21 tritaškis per pirmąją dalį yra tikrai daug, nuo pirmoji dalis. 3,5 minutės žaidė vienas labiausiai patyrusių šių rungtynių dalyvių. Ir Amaras Sila primena, jog gali pataikyti iš toli. Tylėčius OptiBet atrodė labai prastai ir nuteikė gal net lengvai Dzūkų pergaliai, bet dabar vaizdelis pasikeitė jį savo komandos naudai. Nepavyko derinys, dabar jau turbūt reikės improvizuoti. Romantas prieš į dvigubą gynybą, puikus perdavimas. Niukirkas, Ranitovičius. Iš 3 taškų zonos, taikliai, taikliai meta Martynas. Labai apsimokęs, Furmanavičiui nėra jis geras metikas. Kai pameta iš Šakyra, čia Lukauski, Kėdainiečiai, neįtikėtina. Stebuklą. Malinskas pašaudina, Ranitovičių, puikus tango, valsas ar polkas. Iškiausių lygos gynėjų. Tikras galvosūkis dabar bus Šiauliams. Bet tai to pačiu, tokioms komandoms kaip Utena, Jonava. Čiesas, gerai, gerai. Čia Ranitovičių. Tai yra Jomantas, kaip gerai nusimėti. Mačiu Kastenionį, Niukirkas. Štai čia Cibulskas. Pirmieji karjeros. Ištikrinta. Ištikrinta Alytaus Dzūkijos pergalė 93-76, 17 taškų skirtumų triumfuoja šeimininkai. Taip. 93-76.